Мулис. Плюс остался американский равьера и буна даун гереснес формос. Няш, аж не тапсю шаблону. Vis tiek laimės kūdikis. Dauguma vaikinų negauna progos netekti tokios nuostabios moters kaip Mardžia. Jei Mardžia laisva, aš susijimsiu. Aš ruošiuos pas angelą, susitinkam 7. Gana. Aš tikras, kad Homeriui su Midžia te reikia pasikalbėti. Štai ir ji. Labas, mažytė. O, čia vaistinė. Prašo pasiimti vaistus. Jis ką tik laimėjo liūdniausio žmogaus bare konkursą. Man tiek mažai trūko. Wow, nice. Geras komplektėlis. Amfetaminai, antikataplektikai ir GHB, dar vadinama geru herojišku biču arba skystu ekstaziu. Nevartok su alkoholiu. O jei aš jau išgėręs ir neketinu liautis? Kvieti mane į pasimatymą? Tu nekvieti, bet tu visai smagus, o aš velnioniškai įdomi. Aš rašytoja. Maniau, kad dirbi vaistiniai. Tenisis Williamsas dirbo batų fabrike. Greit ištraukė tą faktą. Tai nori eiti ar ne? Nežinau, kuo tave patraukiau. Aš tik vienišas vaikinas su maišeliu vaistų. Eik su mua. Man tu judi per greitai. Dažnai tą girdžiu. Ne, tu eini greičiau, negu aš galiu eiti. Kaip greit gali eiti? Įsivaizduok, kad vedžioji labai lėtą seną šunį. Autografą neduosiu. Pasirašykit sąskaitą. Staliuką užsakė beždžionė, jį ir moka. Manau, šaunu, kad tu nesigėdi į savo plikumą ir nusiskutai galvą. Kartą pamačiau Jeffrio Katzenbergo nuotrauką ir pasakiau, taip, tai man. Klausyk, o tau niekad netėjo į galvą, kad galbūt gerai, kad Mardžė tave metė? Ką tu šneki? Jūs susipažino tokie jauni, ji buvo tavo pirmoji mergina. Aš susitikinėjau su daugiau merginų negu tu. Dabar tu laisvas išmėginti ką nors naujo. Jau vėlu. Turiu eiti. Turiu spurgų krautuvę, išmes neparduotas spurgas, gali gauti pigiai. Ar nenori pabaigai gėrimo? Tu vaistininkė. Žvakės, švari patalinė, aš lūžo interjero parduotuviai. O dieve, dieve, aš padariau vienintelę girdą klaidą, kurios nebuvau padaręs. Neskaitant Barto. Dieve, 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 ką aš pasakysiu Mardžiai? Nejudėk, tavo ansubinės gyvatė. Čia tatuiruotė. Kodėl taip elgėsi su savo kūnu? Maniau, kad ir tu turi. Tai strijos, jaunoji panelė. Turiu 3 vaikus. Reikia paskambinti žmonai. Maniau, kad jūs išsiskyrę. Aš iš tų, kurie niekad nepraranda vilties. Turiu nuosavybės Detroite, per kiekvienas kalėdas prašau 36 dydžio kelnių ir tebeverku pliušinius žaislus.